Labadiena. Labadiena. Tai profesoriau, šią savaitę jau nusinešė gripas pirmąją auką, tai 53 vyrą. Dažnai mums sakydavo, kad esą jau tas pagrindinė rizikos, jau tas kriterijus yra būtent vyresnio amžiaus žmonėms. Bet čia likti tas amžius nėra toks jau vyresnis, ar tai reiškia, kad tas gripas mirtimi gali pasibaigti bet kam? Tai matot, rizikos grupėms priklauso ne tik tai asmenys virš 65 metų, bet taip pat ir priklauso ir tie asmenys, kurie serga įvairiomis lydinčiomis lygomis, susirgymais iki 65 metų. Ir jeigu ypatingai yra tokios lygos kaip lėtinės plaučių kvėpavimo takų lygos arba lėtinės širdies kraujagyslių lygos arba ten lygos onkologinės ir diabetas, tai irgi tai yra rizikos grupė nepriklausomai nuo amžiaus, taip kad jis galėjo pakliūti irgi rizikos grupė. O dabar, vat, koks yra visgi tas gripas dabar pas mus tas atėjęs? Nes tarkim, mes baiminomės, kad čia gali būti tas ateit piktasis gripas nuo Australijos, kur daug ten gyvybių nusinešė, tai ar čia yra tas piktasis blogasis? Na, kol kas virusologiniai tyrimai rodo, kad dabartiniu metu cirkuliuoja AH3N2 ir AH1N1A potipiai, kuriais užsikrėtus sergama sunkesnėmis formomis, nes tradiciškai sergama lengvesnė forma tuomet užsikrėčiama B virusu, tai galima laukti ir sunkesnių formų, bet kadangi tų atvejų kol kas nėra tiek daug, tai mums labai sunku pasakyti, kuo skiriasi šių metų sergančiųjų gripų klinikiniai simptomai nuo, sakysim, praeitų metų. Dar reikėtų palaukti. O tai tarkim, ar dabar, kur buvo skiepiamos, kur buvo tos vakcinos atvežtos į Lietuvą, tai ar nuo šio tipo gripo jos buvo, ar čia tiesiog nepataikė? Tikrai pataikė. Ir šių metų vakcina yra keturvalentė, jinai tikrai apsaugo nuo tų cirkuliuojančių gripo atmainų, padermių ir tikrai mes galim garantuoti, kad tikrai buvo pataikyta ir nebuvo jokių netitikimų. O tai tarkim, kokia dabar visgi padėtis Lietuvoje su tuo gripu? Na, tarkim, jau vis tiek jau matosi jau padidėjimai. Tai ar jau čia jau ryškus padidėjimas, ar kaip dabar, tarkim, sugretinus, jeigu ir su pernai metais? Na, jeigu mes lyginsim pirmą šiuo metų savaitę su paskutinė praeitų metų savaitė, tai yra nežymus padidėjimas ir dabar yra apie 43 atvejus 10 tūkstančių gyventojų visos Lietuvos mastu. Vilniuje šiek tiek daugiau, gal 47, bet tai yra gana mažiau negu praeitais metais tuo pačiu metu. Tai mes puikiai žinome, kad epidemija yra skelbiama tuomet, jeigu yra 100 atvejų registruojama 10 tūkstančių gyventojų ir iš jų apie 30% sudaro klinikiniai gripo atvejai ir bent keletas iš jų patvirtinta virusologiniais tyrimais. Tai kol kas aš manyčiau, kad gana dar rami epidemiologinė situacija. Bet tai mes galim tada manyti, kad na, ta prasme, galbūt šiemet eis ir praeis ir na, taip mes čia susirgsim. Ar iš tiesų dar turim laukti visos tos bangos, kada jį užkils? Manau, kad mes tikrai tikimės, kad ta banga dar ateis, dar tik tai įsisiubuoja, pradžia yra. Ir sausio pabaiga, vasaris, dažniausiai būna tas sergamumo pikas. Ir aišku, šiemet ta mūsų žiema yra tokia šilta, nebūna minusinės temperatūros, tai gripo virusui, ko gero, lengviau yra plisti, kai yra plisinė temperatūra. Žmonės atsiprašau džiaugiasi, kad šilta žiema, tai pasirodo, kad čia ta šilta žiema dar kaip tik ir bloga mums. Na taip, iš tikrųjų tai yra skatina ir peršalimo lygų virusų plitimą, ir gripo viruso plitimą. Bet kol kas aš manau, kad reikia manyti, kad vis tik tai tas pikas, tas sergamumo padidėjimas turėtų būti lygiai ta pačia tvarka, kaip ir praeitais metais. Tai tarkim, kaip žmonėms dabar saugotis? Ar dar įmanoma kažkaip apsisaugot? Na, apsisaugoti reikėtų įvairiais būdais. Aišku, mes kaip ir kiekvienais metais sakome, kad reikia skiepytis ir čia reikėtų pabrėžti, kad dar nėra per vėlų skiepytis, geriau vėliau negu niekad, kadangi pasiskiepijus imunitetas susidaro po 2 savaičių, tai be abejo galima susirgti per tas 2 savaites, tai čia nieko nepadarysi, čia loterijos bilietas, aiškiai, blogas ištrauktas, bet po 2 savaičių susidarys imunitetas ir bus apsauga visam gripo sezonui. Be abejo, kai jau bus pakilimas gripo sergamumo, tai reikėtų vengti masinių susibūrimo vietų.
taip pat, na, laikytis čiaudėjimo, kosėjimo etiketo, tiesiog čiaudinti reikėtų alkūnę tiesiog, gal tiesiog prisidengti. Na, taip pat plauti rankas labai dažnai, reikėtų valyti įvairius paviršius, prie kurių liečiamės rankomis. Na, taip pat ir, aišku, reikėtų, jeigu jau yra liga, tai stengtis likti namuose, neiti į darbą, konsultuotis su gydytoju telefonu. Na, ir marlinės kaukės, tos kaukės, kurios skirtos yra žmonėm tam, kad neapkrėstų kitų sveikųjų. Čia turėtų ir ligoniai, ir sveiki žmonės, ypatingai šeimoje, kad vienas kitą neapkrėstų. Na, tai dėkui už patarimus ir tikėkime, nesusirgsim. Dėkui už pokalbį. Ačiū. Malonu.